Sveiki! Šiandien jums pristatome patį populiariausią vejos robotą iki 10 arų sklypams, tai yra Segai Navimove i20 visais varančiais ratais. Ar galėtum konkrečiai pasakyti, kas pasikeitė į seriją? Pagrindinis niuansas, nebereikia RTK antenos, kas sukeldavo daug rūpesčių pakelti ant stogo ar kažkokių aukštų pastatų, automatiškai apribodavo roboto pastatymo vietą, kadangi jis vadovavosi dabar nuo mobiliųjų tinklų. Sekantis niuansas, lyginant su praeitų metų modeliu, padarė visais varomais ratais. Vietoj dviejų mažų laisvai besisukančių, dadėjo vieną, kuris varomas, bet varomas tik tada, kada to reikia robotui. Kada robotas pajunta, kad yra kažkokia perstatė įkalnė, dar kažką, tada jisai pradeda veikti. Jeigu ne, jisai veikia ant laisvų apsukų. Plius pasikeitė vietoj 3 pjaunamų peiliukų, dabar yra 5 peiliukai padaryti. Egidijau, kokiam sklypui rekomenduotumėt šį būtent robotuką? Jeigu sklypas nebūtų tobulai lygus, sakykime, kažkokias nedidelės įkalnės, šlaitukai kokie, rekomenduočiau būtent šitą robotą, aišku, jeigu yra geras telefono signalas ir šiaip, kadangi tai aplamai rinkoje lyderiaujantis savo technologiniam galimybėm robotas. Taip, dabar šitas robotas turi pagrindinis 4 mygtukus, plus valdymo ekranėlį, kuriame jūs matot pagrindinę reikiamą informaciją. 2 šoniniai mygtukai, vienas yra vykdyti pjovimą, kitas grįžti į stotelę ir vidurinis mygtukas yra patvirtinti funkciją, tarkim, pjauti ir patvirtinant arba grįžti ir patvirtinant. Plus vidurinis mygtukas naudojamas įjungti, išjungti robotą, paspaudus palaikot, robotas įsijungia arba jeigu jis yra veikiantis, robotas išsijungia. Stop mygtukas yra sustabdyti avariniu atveju, jeigu kažkur, tarkim, jūs matot, netyčia robotas pradėjo grybauti ir įlipo į kokį jūsų rožyną ar kažkur, tiesiog staigiai paspaudžiat stop mygtuką ir jis sustos daryti, išjungs visus peilius, viską, jūs tiesiog pakelsit į kitą vietą ir vėl paleidžiat robotą. Ir plus šitas robotas turi mechaninį peilio aukščio reguliavimą, kaip sakant, ne programinį, tiesiog pats rankiniu būdu pasukat, kokiam aukšte norit, kad jūsų pievutė būtų nupjauta. Lauksime jūsų fizinėse parduotuvėse Kaune ir Vilniuje manorobotas.lt arba internetinėje www.manorobotas.lt.